Eiga, jūs čia veikiat? Gaminam. Matai, bus kažkas skanaus. Nu, gadinat maistą. Gadinam? Nu, blynai iškeptum ir viską. Tasius kažkokie žvaigždūčių. Čia jūs norėjot labiausiai. Ką? Ne. Jum ir būtų blynas gal ištekis. Ne. Pupa, ką čia darai? Sveikit, mamukas! Ką čia vaikai darot mano? Bulvės. O kas čia bus? Bulvės. Bulvės lupat, kaip šaunuoja? Va šitą taip nusilupa. Nu nieko tavo, kaip nusilupa taip. Suvalgi. Ne, nu. Suvalgi. Dai. Gerai, jūs dirbkit. A, šalta. O aš einu irgi dirbti toliau. O, Redukai, koks skaičius šiandien? Da. 24, taip? Oi, palaukit. Kūčios. Pagaliau atėjo kūčios, pasiruošėm stalą. Skaniai pavalgysim, pabūsim ir pasidžiaugsime vieni kitais. Štai mūsų stalas, brokolio, karštas salotas, humusas, morkytės, lietuviškas salotas. Tada yra silkė patalos be silkės, tada vėl brokoliai, danukai. Tada turim miliuko darytą žvakę. Tada turime silkė be silkės, sumuštinė, rukola, čia silkė be silkės. Labai labai skanu, iš tikrųjų. Tada kučiukai, tada eina. Sultis, kur jūs ties mama davė, labai ačiū. Vandenukas su citrina. Tada yra mandarinai. Sausainiai imbieriniai. Šimtalapis. Ne šimtalapis. Oi, daugias sluoksnis. Ar kaip jūs ten? Daugias sluoksnis. Tada mamos donelė, kur mama įdėjo. Ačiū mamai. Ir kaip ir viskas, mūsų toks stalas, susėsime prie stalelio. Kuklus staliukas. Jo. Humose. Humosas yra, rodėm. O dabar parodysim, ką Miliukas gavo. Kamiliukas gavo savo riešutukį. Sakyk. Kuklus staliukas, tik 16 patiekalų. Gerai. Einam rodyti dabar tesis. Nežinau, kas čia bus. Jo, žiūrėkim, kirk, siliuką. Lauk, atsargi čia žiūrėkim. Na, kirkai turi. Tavo padėti? Taip. Irgi dabar daryk. Ne tą pusę darėjai, reikėjo kitą pusę. A, uždėk ir dabar atvers. Ir pažiūrėkime, kas čia yra? Kas čia yra, miliuk, žiūrėk. Palauk, kas čia? Va šitą jau ridukui duosi. Duosi ridukui? O kas čia kitkas? Aš nežinau. Ne, čia kažkas jau čia kitkas. Kitkas? O kas čia? Pažiūrėk. Koks angeliukas gražas. Kur? Va čia angeliukas, žiūrėk. Atsuk virvutę. Parodyk. Dėk į delniuką savo ir parodyk. Dėk į delniuką, angeliuką. Čia angeliukas. Taip. Palauk, dėk va šitaip. Išties delniuką savo. Va. Koks gražus angeliukas, kad tave saugot. Taip. Labai va, koks gražus angeliukas. Gražus? Lyda. Tavo važiūrėjau, kas čia dabar? Oi, reikia, o kaip pradėjau? Žirki. O, kas čia? Ups. O, žiūrėk, miliukai, kas čia buvo? Mane nuodė. Palauk, kiek čia, kas čia yra įdėta? Rezina. Rezina. Viena tau. O tai kas dar buvo tenai? Viskas susikratė. Ir tada šitie dar. Saulėgražas? Vau. Duok Danukui saulėgražas irgi. Danukai, nem daryk. Žiūrėk, va tau davė. Dabar jis tą pažiūrėsim, bet dabar jis sakai. Kas čia? Žvakelė. Uždegs, miliuką, žvakelį? Taip ir šitą. Aha, einam dabar degtuką. Tiečiai parodysiu. Gerai, bėgti. Palauk, žiūrėtų. Miliukas, uždegs žvakelę dabar. Nes išmoko mokykloje, taip? Ugnė, ugnėlė šviesi, švieselė. Love.
Vingi dieną ir mūsų darbelius. Dėkų klėlį. O mums nevalgė. Užpūs kritiukai. Oi, šaunuolį. Dėkit. Nemoku užpūs. Aš irgi neužpūs žvakelis. Miliukai, nežaiskim, gerai? Nu gerai, viskas. Vau, miliuko dvi žvakelį. Šitą tą žvakelį galiu uždegti, įsivaizduoju. Vau, labai gražu. Taip? Einame dabar jau skanauti. Taip, laiminsim dar pas tai. Bet labai įdomiai, žinokit. Šiandieną labai įdomiai laiminsim. Vaikelis eina per tą tamsą. Tyliai, tyliai. Ir uždega mažo žvakelį naktį. Šviesiai, nieka pasaulis neptems. Į vaiką žvakelį antą kaupsteks. Žemė kėlė vaišėšės, širdėja, kad mus tarus. Ačiū saulį. Ačiū žemiai, bet maitina mus visus skanus. Čia toks mūsų yra palaikamaus. Su kalėdom! Kalėdų senelis padarė mums bedarbę. Iš tikrųjų, tai žinau, kad mes labai esame nustebę šio metų kalėdų seneliu. Detektyvas. Nes pridarė mums jisai šutko. Baisu. Tuoj parodysim kokiu. O kaip tamsta mėgoji gerai? Mhm. Sunervino. Kodėl? Ar žinot, ką reiškia idealis kalėdas? Kai tu atsibundi, pažiūri filmukos, mhm. Ir tada infakoidons. Mhm. O dabar kai buvo... Ja. Milija, nuo kokį septinto, nuo septynių ryto atsibundi. Išmetė iš lovos. Eja, liepia dansiai įtvalyti, įvalgyti neduoti. Baisa, ne? Jo, neskaitant gal kūčių pusė kažkur. Mes rodom jau to kalėdų senelio bedarbės. Gerai, rodysim dabar kalėdų senelio nedarbės. Žiūrėkite. Va, į kojines kažką pridėjo. Čia mandarinai, rimtai sakau. Mandarinai, o... Jam. Nu, mes pažiūrėsim, ar tikrai čia... Nu, palieskit dabar čia nai. Nu, duokit palies. Nu, nežinau. Taip. Gal ir mandarinai? O čia tiek daug? Kas čia tiek daug? Ne, jie jau nukrito biškį. Kaip įdomiai. Nu, įnam rodė toliau jo nedarbės. Žiūrėkit, nykštukas. Hoj, besmegenis kaip gražiai švietė. Ir visi matė. Ir kalėdų senelis tikriausiai labai mus ryškiai matė. Čia močiutė padovanojo labai gražus. Taip, va, miliuko dovanėlės mūsų eglutė. Taip, ir dabar einam pažiūrėti tokią dar blogesnę bedarbę. Aha, kokias netvarką mūsų padarė. Einam rodysim. Va, jis norėjo gerti, pažiūrėkit, kažką jis padarė bedarbę. Jisai išpylė vandens tikriausiai. O dabar dar kitas, palaukit. Toliau einam rodyti, žiūrėkit. Žiūrėkit, kas čia mandarina pralupo? Kalėdų senelis. O kodėl mažai kočiukų? Kalėdų senelis. Kodėl sausai mažai? Kalėdų senelis. Iš vis nieko nėra. Ai, vienas buvo meluoju, aš suvalgiu vieną tą daugia lapį. Bet iš tikro buvo jų daugiau. Kokia 4 ar 5 net buvo. Darai toliau čia. Žiūrėkit, kas čia vyksta. Mandarina padėjo. Žiūrėkit, ir prakando mūsų kočiuką. Su tą šimtą lapį ir sausainį. Einu. Nu gerai, jau galit valyti. Einam toliau, parodysim. Jūs nepatikėsit, ką jis dar pridarė mums. Nu. Mandariną valgė. Žiūrėkit, pritaškė. Ir dar, kas svarbiausia, ne visą suvalgė. Nu, gal jam nepatiko? Nu, nesuprasti. Einame toliau žiūrėti. Žiūrėkit, ir dar čia yra mandarinai. Ir jis todėl gali būti tą mandariną padėjo, nes norėjau maišą pakelti. Žiūrėkit, galiu parodyti, koks sunkus. Palauk, miliukai. Oho, vos pakeliu. Ne, pakeliu, wow. Labai lengvas galiu. Gerai, padėk. Tai kalėdų senelis irgi turėjo panešti. Atsargi, nenumest. Nežinom, gal duštant.
Na dabar kiek čia mandarinų yra suskaičiuok? Gerai, gerai, va čia man padėsim, bet bus ryškiau pačiu. Gerai. Spėsiu suskaičiuot. Na, skaičiuok, kiek čia tų mandarinų yra? Vienas, du. Žinkama. Palauk, rytuk. Palauk. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni. O kodėl septyni, mes tai penki? Kalėdų senelis tą žinojo, jaučiu. Kalėdų senelis viską žinote. Mes penki, ne septyni, nesupratom. Jis jaučiu nematė, ar gulėjo danukas savo lovai. Jaučius matė, jis matė, ar kiškė mamą sėdėjo ir užtat atprato ten ta vaikas, o ten, kur rydom į miškutis, jaučiu irgi atspėjo ten vaikas. Gali būti. Nu, dabar nešim dovaną, taip? Taip. Ir išpakuosim. Taip. Nu, aš dabar nunešiu šitą, nes jau šitas man sunkus jums bus. Aš žiūrėjau. Nu, išpakuokit, kas yra. Oi. Kaip aš sakiau mandarinai? Du mandarinų pridėjo. Ne. Dar į kojines pridėjo, pažiūrėkit. Dar mandarina. Ir ta. Ir šakelį. Dar mandarinų. Oha, su mandarinu. Jau čia iš mūsų pasiekti. Iš mūsų? Ne, man atrodo čia jo. Jo, nu dabar atpakojam šitą, palaukit. Aš palaukit, čia atsirišiu galiu. Nežinau, kas šitą. Gerai, atsargiai, mylėje, traukti reikia. Palaukit, atsargiai. Čia gal va taip reikia kažkaip. Čia man atrodo bus riduko. Nu jo, pažiūrėkit. Pažiūrėkit, ridukai, kas čia, palauk, miliukai. Nu, ridukai, kas čia dabar? Ką? Kas čia dabar? Ką? Mašina. O kas čia? Maikė ar kas? Pala, žinau, kas. Ridukai, kokia mašinytė. Golfas. Žiūrėk, ir golfas tau, ridukai. Gerai, tinka. Žiūrėkit, atsidaro durytas. Čia su dadukai jie žais. O dabar traukia bat. Tau? Man atrodo, ne. Man atrodo, čia ridukai bus. Gerai, traukiam. Danukai, tavo dovana. Ne, mano žiūrėk. Čia, man atrodo. Per didelis. Tai Danukas užauks juk. Atik tavo dovana. Atik čia. Mašinytė. Žiūrėk, tokia pati mašinytė, Danukai. Jo, dvinukai. Čia tavo. Nes jis žinojo, jie yra dvinukai. Ir jie susipeša. Taip, jie moka. Jie irgi golfas. Gerai, padėkim tos golfus tada į šalį višiuką. Čia jau tėčių, man atrodo. Maldavo. Jo. Čia tavo, man atrodo, meliksės. Kas čia išpakuok? Kas čia, mylėjau? Vaikės! Aš ir taip ir galvojau. O kas čia, blizgučiai? Gumutės. Gumutės, kokios blizgučiai? O kas čia, miliukai? Maikės. Nu, pasižiūrėk. Mokyklos laikė. Vau. Ir dar kakios pakės vėkstinis. Golfas. Vau, mylė. Taip ir maniau aš. Nu, užsidėsti kitą lankelį. O tai čia. Palauk, pažiūrėkim. Ui, palauk. Aha. Nu, atsisuk, miliukai. Vau, kaip gražiai atrodai. Labai gražiai. Danukas jau brum brum daro pučiukas išmėtęs. Dabar trauk. Kas čia? Čia tikriausiai mamai. Palauk. O kodėl, palauk, nepakuojam. O kodėl ta? Žiūrėkit, kakias maikės golfas, vau. Tinkam. Kaip tik prie tavo veido. Palauk, miliuk, nepakuojam. Man atrodo, gal čia senelėm bus su močiute, nes buvo septyni mandarinai. Tai man atrodo, senelis su močiute įdėjo. Palauk, neišpakuokim, gal senelis su močiute čia. Palaukit, pažiūrėt. Ne, tai jie atvažiuos ir pasižiūrės, kas vardovas. Ne. Užten, viskas? Va! Va, matai, matai, kad kažkas su močiute. Va, čia mes tame, ne? Aha, o kažkas? Neišpakuojam, palikim. Vau, labai gražu. Ačiū tau, kalėdų senelį. Ačiū. Vau. Aš gražu maišiuką man. Aha, gerai. Einame dabar jau valgyt mano. Kalėdų dieną daugiau. Senelė,
šviesi, šviesi, oi. Arčiau tektuką laikyti. Palaimi diena ir vasarė darbė. Nedraugiškas. Nauja. Visai man irgi mokyklai tas pas būna. Ne. Iš kartų sidegi. Sėlė palaimi diena ir mus ir darbėlius. Nu jau visai. Nu ką darysi tai? Tas jėsi bedrėm dar, ne? Antra. Poj, pirma kalėdų diena. Apauk, dar pavaršo palaiminti. Palaiminsim tuo, gerai, parodikim. Žemė kėlė vaišėšės. Šėdėjai, gerai, bet nustarus. Ačiū saulį, ačiū žemį, bet maitina mus visus. Mums reikelis eina per tą šunsą. Tyliai ir uždega mažą žvakelę naktį. Šviesiai, nieko pasaulis neaptemsai vaiką žvakelę ant tako uždega. Ne, kur važiam? Kaip tu nežinai, jisai apsimeta, nes puikiai žino. Jo. Šiandien yra antra kalėdų diena, vaikai vakar išvažiavo pas senelius. Tiksliau, jie atvažiavo jos ir pasiėmė, sako, mes pasiėmėm jos. Nu gerai, pasiėmė. Tai dabar likom šitą, nu kad tik tai. Tai kur važiavas? Nu papasakau. Davai. Tu gali papasakot žmonėm? Aš prisipučiavoju. Ai, jisai storas pilvas pasidarė, storas. Žinot, kaip būna vaikoks storas pomidoras. Tai čia žinau, kad vaikoks storas pilvas. Nu, priskučiavo jo pavalgį. Net nežinai, ką valgiai? Baisu. O šiaip mes važiuojam iki depo. Rytukas labai prašė nupirkti baltų pupų. Tai baltų pupelių pirksime. Raudonų pupelių tų. Ir dar krano, nesugėdo, suprantat, tas kranas nekeistas 19 metai kokie. Kiek mes gyvenom 9 metai, tai pat jis sugėdo, žinot, dar plaunu ten į indus vonioj, nes nėra dar virtuvės. Tai normalu, kad jis dvigubai dar vėčiau sugėdo. Dvigubai tu sugėdo. Tai atvažiuojam, o kranas prisiparats ir jums. Aš randi. Ar patoks? Ne, iš tos pusės nebus patogu. Tai, mums reikia iš kitos pusės. Daug kur, nu, bet nežinom kurie. Žinai tu? Ne. Ne? Einam rengtis, gal parasime. Labai gaila, žinau, kad depo nebuvo mums krano, tai važiuojant dabar ir senukų žiūrėti, gal rastum tenai. Ir kaip seksis? Kranų buvo, bet nebuvo tokių, kurių norim. Nu, kad norėjom, kad išsisukto, netraukinėtųsi, nes būna, kad išeina labai greit tokie. Tad einame, važiuojame ieškoti. Gal ką rasime. Jo, kanat, matai? Ten jie nepustavo. Realiai tokį, kai žiūrėt. Kaip susidėti iš kelių dalių, realiai gali tokią nusipirkti šitą.
tik įsidėjai tą ir viskas, ir granų nusipirkti. Ką darai? Eisi dėti naują kaną, radom, pagaliau. Bet žinokit, kažkokia nesąmonė. Nusipirkom, bet žinokit, va. Nu toks nubrazotas, matosi, gal biškiuk, ar kaip čia pavadins. Ne nubrazotas, bet kažkokiais taškiukais. Va, taip, matos, kažkokia nesąmonė. Nu, bet buvo sumalata, tai nieko tokio, vis tiek mūsų vanduo yra, kadangi labai kietas ir vis tiek nuėjęs tą kraną, tai net neverta normalus krano tam labai ir pirkti. Palauk, kažką rado. Niu. Čia va, tuk tuk, arba šits, arba šits. Vau. Vau. Čia trijų padėčių? Vau, kaip fainai. Taip, tai gal dar iš to leisti. Turėtų. Vau. Šustras bus? Gerai, einam į dėtą ir pažiūrėsim, kaip atrodys. Ne, tai tu nežiūrėk į save. Žiūrėk, va. Ai, Matau. Gal net pasidažyti. Gerai, einam į dėtą dabar kraną. Tram, pam, pam, mano naujas kraniukas. Žiūrėk, kad paprastai fainiai pasisukai kitą pusę. Ir va, bėga. Gau kalėdinę dovaną pagaliau ir aš. Tai kiek iš šių tų švenčių. Susitiksime kitose video. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir ate.